Aišku, visos pergalės malonios, bet, sakysim, šiandieną matyt, mūsų priešininkai, kai kurie žaidėjai, matėm, nebuvo jų pačių pagrindinių keletą žaidėjų, galbūt ir buvęs įtemptesnė kova, nes mes žinom, Simuva turi neblogus žaidėjus ir jiems tikrai yra ką veikti su jais, kada su jais susiremė rimtai. Nu, šiandien sekėsi lengviau, mūsų žaidėjai tritaškiai krito ir tai matyt davė pačioj pradžioje rezultatą. O po to jau, aišku, buvo jau Simuvai sunku pavyti, jau kada mes įsibėgėjom. Ir, nu, smagu pergalė yra, čia auksmingas dalykas. Nu, geriau čia tikimės, kad sekantis trečiadienis taip pat bus toksai geras su Kobanai, bus tikrai įdomi kova ir suprantam, visada jie ten stiprus yra. Tai jeigu žaidėjai taip bus nusiteikę gerai kovai, tai tikimės irgi geros pergalės. Čia kaip ir žiūrovai pasakė, tai mes buvom viena komanda, jie buvo dvi komandos, nes Solelis dvigubai didesnis ir aišku, pranašumas jie ryškus. Nu, nieko nepadarysi, kelios traumas, keli išvykimai ir šešiesi, taip sugužo. Lauksim kitų varžybų.